Sportuok su Vlada. Sveiki žinių radijo klausytojai, čia sveikatingumo motivatorė Vlada Musvidaitė ir laida Sportuok su Vlada. Šiandien kalbame neįtikėtinai gera tema, ar pirtis yra sportas. Ir jeigu jūs dabar užuostumėte tą kvapą, kuris yra žinių radijo studijomis, nes dabar pas mus kvepia tikromis vantomis. Ir šiandien aš kalbinu Ažuolę Bajor, Lietuvos pirties ir spa federacijos steigėja, teisėjų kolegijos pirmininkė ir dar pasakysiu vieną titulą, tai yra tarptautinio vanojimo čempionato nugalėtoja. Tai labas vakaras, malonu, kad čia taip mane plačiai pristatėte. Tai kad labai ačiū, kad atvykote iš pačių Šiaulių. Ir pirmiausia, Ažuolė, norėčiau paklausti, kas jums yra pirtis? Na, pirtis iš ties tai yra ne tik tas gyvenimo būdas, bet tarsi tokia šventovė, sielos šventovė, toks gelmė tokia, vat, sakyčiau, to visos esybės, savasties. Greičiau, čia tas sportas, iš tikrųjų ta tema galbūt, kurią mažiausiai norėčiau šnekėti, kas liečia pirti, bet kad jau yra ir toks požiūris, tai bandykim padiskutuoti, kaip ten yra su to sportu. Tai pirmiausia, kaip kilo mintis jums įkurti, aš teisingai tai suprantu, Lietuvos pirties ir spa federacija. Nu, tai čia yra kaip, nu, žinote, yra tinklinio federacija, yra lengvosios atletikos federacija. Tai galbūt, kadangi mes daug bendraujame su šiaurės šalių pirtinėm organizacijom, tai ir Rusijos, ir Ukrainos, aišku, nepaisant broliukai mūsų Latvijai, tai jie ypatingai mums artimi. Tai išties dalyvaujant tenais vanojimo čempionate, aš buvau ten kaip teisėja, kadangi jau tarptautiniam čempionate jau būnu galėtoja, tai turėjo tokios garbės jau ten važiuoti, nes netaip lengva papulti. Ten į Rusijoje, nu, suprantat, Rusai valdo pirties pasaulį ir čia dabar atvažiuoja iš Lietuvos, aš atvažiuoju ir neatsivežu, dalyvis dar važiuoja su manim ir patampam jis čempionu, aš teisėjavau, na, tai čia mes tiesiog sudrebinom tą visą pirties pasaulį. Tai vat ir mes susidūrėm su ta jų virtuve, kaip veikia tas, vadinkim, visa ta struktūra, teisėjavimai, mokymaisi, na, viskas. Ir jie kažkaip tai įvardijo tai kaip federacija. Tai mes to įkvėpimo grįžę į Lietuvą ir ėmėmės tai padaryti. Kaip žmonės reaguoja, tai kai išgirdęs tokias jūsų pareigas? Nu, ar pareigas, ar ta federacija? Žiūrėsite, steigėja. Nu, tai kad čia labai viskas paprasta. Pas mus visko su pirtim prisisteigia ir mokyklų, ir visokių organizacijų. Taip kad, nu, yra ir tokia. O pagrindinė misija, koks tikslas yra Lietuvos pirties ir spa federacijos? Na, matot, kaip spa, tai mes žiūrim tai kaip spa, ar ne, tai masažai, sveikatinimas. Tai jie be pirtininkų kuo puikiausiai daro savo masažus. Ta prasme, tai tiksliau, čia palkat kaip būtų. Ta prasme, jūs kontroliuojat pirtininkus, ar jūs stengiatės? Mes norim, matot, kaip mes apjungiam, nes kiekvienas pirtininkas jis yra praktiškai profesionalus masažuotojas. Baigęs ar tai mokslus, ar tai kursus, o pavyzdžiui, spa darbuotojas ar ne masažuotojas, jis tikrai nėra pirtininkas. Masažuotojui daug lengviau būti negu pirtininkui. Tikrai aš pati ajurvedinius masažus mokinaus dirbau, aš tą patirtį masažo suderint su pirtim labai puikiai žinau tas sąsajas ir didelius skirtumus. Priminsiu, kad jūs klausotės laidos Sportuok su Vlada ir mūsų tema šiandienos yra, ar pirtis yra sportas. Tai gerai, tai jūs, kiek žinau, kaip mes kalbėjome, jūs pirtininkus skatinate siekti kvalifikacijos. Taip, būtent ir dalyvavimas, vien jau ruošimasis tiems čempionatams. Taip. Tai išties didžiulė mokykla ir jie įgauna tiek patirties, tiek turi peržiūrėti visus savo judesius, visą pasiruošimą. Kaip visus... tai vyksta, pasakykite? Labai sudėtingai. Aš dabar, kai prisimenu save prieš 5 metus pirmą kartą einant. Jūs ėjote į vanojimo čempionatą? Taip, aš buvau baigusi daug, vadinkai,
tarkim, tos teorinės dalies, taip. Bet man Vanta buvo kažkoks stebuklas, man tokia baimė buvo ją paimti ir kaip buvo paskelbtas pirmas čempionatas, galvoju viskas ruošiuosi, eisiu, nes kitaip aš niekada nevanosiu. Na va, ir jūs taip paguldote žmogų? Paguldom žmogų, tokiuose, na, vadinkim, garinėse, per stiklą žmonės stebi ir viskas labai stebima, kaip tu su žmogumi elgiesi, kaip tu pat, kokia tavo, ta vadinkime, emocinė būsena, kaip tu pats savisauga, kiek tu dėmesingas žmogui ir kokie tie visi tikslingumai tavo judesių, kokiam judesiui, kokia vanta, kiek tu garo valdai, vadinkim, žodžiu, begaliniai ten virš 20 kriterijų yra ir jie labai akilai vertinami ir stebimi, taip turi būti labai viskas budru. Gerai, pas mus šiandien studijo labai daug vantų ir jūs vat, sakote, vienas iš labai gerų tokių pavyzdžių, tai tiesiog yra rudeniniai lapai, taip? Nu taip, vat, čia trejus dvi devynerios, čia devyni lapukai, čia devyni ir padarai tokia iš trijų pusių. Tai va, kuo puikia, tu gali ir vasarą su tokiais įsivanot, bet dabar, nu žinot, mes kiekvieną lapą dabar taip branginam, kaip jau jie baigėsi, tai va, ir čia kuo puikiausiai gali išsiplakti ir... Iš vis klevas, tiesiog pusiausvyros vanta. Gerai, nu. O, nu, tarkim, vis tiek vanojimo čempionatas ir teisėjai irgi stebė viską pirtyje. Ar jie uždarų durų? Būna ir taip, kad ir už durų, ir vienas teisės vidų stebi. Taip. Ir gali būt, kad teisės net vanojamas būna pasikeičiant teisėjai. Žodžiu, ar jis gali išmėginti? Taip, nu, kad ir tada išėjęs iš garnės pasako, buvo tas gerai, tas negerai, tas, nu, žodžiu, kai tu žiūri vienaip, o kaip tu jūti vėl kitaip yra. Taip, kad ir vantą, pavyzdžiui, tu, nu taip vidutiniškai, tu vienam vanojimus žmogui reikia apie 6 vantų, 6-7. Vienam žmogui 6 vantų? Taip, dvi vėduoklinės, ar ne? Čia yra vėduoklinė, jo, ne? Jo, dvi darbinės galim vadinti, nu, mažutės tokios paskirtis. Tarkim, viena, kuri iš vis funkciją tokią pati sau. Taip. Čia vėlgi aromatinė. Mes dabar kirpama. Rodome, žinokit, jeigu kas mus girdite, mes tiesiog studijoje turime. Rodam, ar ne? Vėl daug tų vantų ir vat, galėsite įsijungti žiniuradijas.lt ir pamatyti visą šitą vaizdą. Tai vat, tai kiekvienos vantos taip. Yra paskirtis, ar tai vanojama pradžioj, ar tai pabaigoj, ar tai šveitimui, ar tai tokiam smarkesniam plakimui, ar padam. Tai čia yra kaip sportas, va dabar tai žiūrėkit. Nu, man tai sportas yra ta žodis, kai tu varžaisi. Atėjai į čempionatą, nori parodyti. Bet kaip išrenkamas nugalėtojas, taigi varžosi tarpusavį pirtininkai. Nu, tai kaip tas ir yra, kad tu įvertini tai visus. Nu taip, tu įvertini visus balus. Taip. Techniniai balai labai daug, nu, turi to svorio, vadinkim. Na, ir visa kita. Ir žmogus gali tas pirtininkas būti be galo stipriai techniškai atlikti, bet jis suklup, tarkim, psichologiškai, ar ne, toks nervastis kokia būti, jaudulys. Tiesiog. O kaip jūs į vanojimo čempionatus kviečiate, tu prasme, tuos žmonės, kuris jūs vanojate? Ar čia, kaip čia vyksta viskas? Na, kaip, nuauga kartą, ar ne, pavyzdžiui, mano kartą nuaugo, tai mes jau patapom teisėjais. Tie, kurie prizinės vietas užėmė, jau jie turi teisę, na, būti teisėjai. Tai yra įsisteigusi mokyklo ir patys tie teisėjai, ir patys tie vadovai, jie mato kokį ir tiesiog skatina dalyvaut ir dalyviai tada pirmą kartą sudalyvavę sako, oi, koks aš žalės, kaip aš man gėda, kaip aš, nu, jau kitais metais tai tikrai ateisiu. Yra pavykę mūsų porai moterų, tai tiesiog, kad iš pirmą kartą atėjo, sudalyvavo ir nugalio. Kažkaip, žinokit, tikrai džiaugiuosi ir giriuosi ir kad, nu, pas mus moterų pirtininkių, nu, sakyčiau, elitas, žinokit, niekur kituose šalyse, kad moteris taip užiminėtų pirmas vietas, tiek Lietuvoj, tiek Europai, tos tam ir tiek to Ukrainai buvom 2 metus, ar ne, ir vieną kartą moteris, kitą kartą, pirmą kartą vyras, nu tai, nu kaip sakant, pirtis moterų pasaulis, kaip senais gerais matriarchato laikais, tai nežinau, tai vat ką. O jūs, va dabar kalbate gerai apie pirtininko kvalifikaciją, ne? Tai pirtininkas turi būti kaip ir sportininkas, kuris nuolatos turi treniruotis, tai yra eiti kokius 2-3 kartus per savaitę į pirtį ir lavinti, nežinau, savo meistriškumą, vanojant.
Taip, yra buvo, kad... Teisingai suprantu. Taip, taip, pavyzdžiui, tu nenaisi mėnesį pritertus irks, ar tu negalėsi, tu ateini, tai dabar įsivokit, stoji maratoną bėgti, ar ne? Taip. Ir nepasiruošęs, nu tai tu iškart padusi. Ir lygiai taip pat pirti. Tu tiesiog kvepavimas stringa, tau atrodo judesiai išsibarstė, tu toks visas, tiesiog tu ištisinis, nu, darbas, kaip sakyt, tas to kartojimas. Aš priminsiu, kad Ažuolė Bajor yra Lietuvos pirties ir spa federacijos steigėja, teisėjų kolegijos pirmininkė ir taip pat gali didžiuotis tokiu titulu kaip Tarptautinio vanojimo čempionato 2012 metais nugalėtoja. Ar prisimenate tą? Oi, čia labai prisimenu. Čia galima sakyti čempionatas. Nu taip, todėl, kad kaip Lietuvoje ten, žodžiu, jau man pavyko į trietuką papulti, mes visi trys turėjom nu, galimybę teisę dalyvauti tarptautiniam. Ir iš ties tą programą, kur aš pristačiau, jinai mano buvo brandinta 2 metus galvoje. A, jūs atvykstate su savo programa dar. Nu tai kaip tu papuoli, tu pusfinalį praeini. Taip. Ir tu jau papuoli finalą. Tai vat, ir ta finalo programa man tiesiog jinai tik tai buvo galvoje, nes aš ir vedos masažuotoja buvau ir išties apjungiau ir padariau pirties programą ajurvedos integraciją tradicinėje pirtyje. Nu, išties augalų gausybė ir to apjungimo iš masažų ir pirties. Nu, paskui žiūrėjau, drįsiu žiūrėti po 3 mėnesių, nu, man buvo gražu, kažkaip tai man pavyko, vat. Tai vat, o jums duoda medalius ar duoda vantą? Duoda prizų, duoda vantą, nu gal simbolis. Kokia yra beje pati geriausia vanta, iš kokių? Nu, žinokit, aš tai pasakysiu. Asmeniškai jums. Asmeniškai, tai mano, vat, mato girdi, tai yra liepa viena pusė ir ąžuolas, tai vyriškos, moteriška energija. Kai kuriom vietom tu ąžuolą naudoji vanojant, kai kurioj liepa. Tai su pirma tokia vanta, aš jau ir į pirmą čempionatą jau būtent su tokia. Tai bet jeigu kalbėt apie lietuvišką pirtį, nu, nepamainamas yra beržas. Aišku, čia labai didelė, aš nu, stebėdavus, ką su tokiom dideliom veikti. Jos irgi turi savo paskirtį. Žmogus eina į valdišką pirtį ir jam reikia savo nugarą, kaip jis su trumpa pasidarys. Mes šiai dienai 2-3 sprindžių tas beržinės vanteles naudojam. Atatinkamams judėsiams. Ir šiaip, kodėl sakau lietuvišką klasikinę, todėl, kad archeologiniuose kasinėjimuose Kernavėj 14 amžiui daugiau nei 10 vantų rasta prie pirties 50 cm ilgio, tai irgi buvo beržas. Taip kad, na, o šiaip tai visi kitokie augalai, kaip ir drebulė, ar ne, ten vėlgi vienokiam čia kaip vadinkim, bitkreslė, žodžiu, tokiems kaip kompresiukams, patrinimams, labai labai daug augalų, žolių, mes ten, visa, kaip sakant, gama. Žinau, kad 2008 metais, berods, vyko pirmasis Lietuvoje vanojimo čempionatas. Tada pirmasis įvyko 2008, va ten tikrai, ko gero, sportinis kažkoks tai ištvermės, tai kur buvo, kas ilgiau garinį išsėdės. Ai, bet jis toksai buvo... Čia, kur jums nelabai patinka šitas dalykas. Nu, nepatinka, pasauliu nepatinka, tragiškas įvykis Suomijoje, kaip žmogus sudega sėdint, ar ne, nu, tai... Nu, žodžiu, apie mes tai, apie tai viskas, ne, apie tai yra praeitis, tai buvo ten 8 metais. Mes kalbame apie vanojimą. Taip, o tas įvyko gal 2009, taip. Paskui porą metų pertrauką lyg ir buvo... Ir yra daugkartiniai Lietuvos čempionai, žinoma. Taip, tai ten buvo tas pirmasis, kur Lietuvoje vyko, tai buvo tarptautinis. Taip. Tai aš dar nebuvau prie pirties tam, vadinkim, pasaulį. Nu, taip. Bet po to prasidėjo, dabar šią vasarą berods bus 8. Kas metai vyksta ir mūsų palangų. Kiek dalyvių susirenka į čempionatą Lietuvos vanojimo? Buvo galbūt daugiausiai, tai gal 14, vat, ir mano laiku po to mažėjo, nes nuaugo, kaip sakyt, tos kartos, ir kad priaugtų vėl, tai ne taip daug čia priaugo, tai pavyzdžiui, mes pernai turėjom gal mažiausiai kiekį 5, na, bet tokio stiprumo. Gali būti 15, ar ne, bet jie tokie vis, bet labai buvo labai labai stiprus visi dalyviai. Ko turi pasižymėti Lietuvos vanojimo čempionato dalyvis? Kokiomis savybėmis? Kad patekti nu, yra tai... kažkokia kvalifikacija. Dabar aš sugalvosiu, kad aš noriu vanoti. Tai taip, jūs turėsit prisistatyti, nu, kas jūs rekomenduoja, ar ne? Kas mane rekomenduoja? Taip, kokia galbūt mokykla, ar mūsų koks pirties meistras jūs ruošia, nes yra buvo čempionatas, kaip vyras neišildžiusią moterį, nuplakė kadagiu. Taip, kadagys labai pirties nuostabi vanta, bet jis turi... Nuplakė žiauriai, vat žodis žiauriai, čia tai tinka geriau negu bet kurioje kitoje situacijoje. Tai nuo to mes pradėjom tokią atranką. Tai mes tiesiog visi žiūrėjom ten tiesiog susigūžę, nu, už stiklą jau matėsi.
Tai va, kai žmogus įkaitės, kai mano labai... Mano akis tokio. Kai žmogus įkaitės, labai labai įkaitės. Ir pavyzdžiui, padus galim daužyti, ir labai tinka to žodis, padus su kadagiu yra labai labai gerai. Bet ne kūna ir dar ne išilusio, tai čia visiška... Po to, kol... Tai dabar, jūs diskvalifikavote? Nu, ne, iš tikrųjų... aš pati tada buvau dalyvė, dalyvavau. Taip. Ne, tada nebuvo. Jis užbaigė savo programą, tai pasirodymą, bet visi likom tokie baisingai nustebę ir po to jau žiūrėjome kitaip į tą atranką tų dalyvių. Supratau. Tai kokios yra Lietuvoje populiariausias pirtis? Lietuviškos vienareikšmiškai. Lietuviškos, ar ne? Taip, būtent. Tai lietuviška yra pirtis, yra kas? Kokia pirtis yra? Lietuviško pirtis yra, jinai yra tokia, mes tokias pat pirtis turim ir Ukrainoje, ir Rusijoje, ir Latvijoje. Jos tik tais visiškai tos pačios, vadinkim, klimatas, ar ten tas temperatūros drėgmės santykis yra ta pati krosnis, kur ugnis tiesiogiai kaitina akmenis. Nu, kas dar tokio? Aišku, patogus gultai, kur tu nekokie siauručiai triaukščiai, kurie įsivyravo ilgainiui čia dabar tuose vadinamuose sausiaorėse. Sausiaorės, tai mūsų yra, mes vadinam saunos. Šiaip sauna yra labai gera, tvarkinga pirti Suomijoje, tokia kaip pas mus ir juoda dūmų, ir balto, bet tik tiek, kad tas žodis jau sauna, man atrodo, kad ten 100 laipsnių ir viskas tenais karšta ir dega ir svyla ir kepa. Ar galima sakyti, kad ėjimas į pirtį, tai yra kaip ėjimas į dar vieną treniruotę? Nu, ne. O ką ten treniruoti? Ką, nu... Nu, suprantat, aš noriu kalbėti kaip apie dvasinę, ar ne, sielos tokį. Nu, aš esu sportininkė ir man visą laiką trenerė sakydavo, kad mes einame į pirtį, tai yra mūsų dar viena šiandien trečia treniruotė. Taip sakydavo? Taip. Nes mes, nu, kaip sėdime, nu, mes sportininkai kenčiame. Oi. Ir nu ką, ir to reikia raumenim. Nu, gerai, tai aš pasakysiu, kaip aš buvau sportininkė. Taip. Aš buvau plaukikė. Taip. Ir mūsų būdavo... Šeštadienis, vienintelė, na, žodžiu, po visų 5 dienų būdavo šeštadienis, tai laisva treniruotė. Ką tai reiškia? Kad maudomės. Maudomės, ką norim, tą darom, bet būtinai turim kepintis pirtyje. Jei man ta pirtis, žinokit, man tokia baisi, kaip pustrigusi, kad tu ten turi kentėti, nes būdavo trenerė sakė, eikit po savaitės dar, nu, žodžiu, raumenim pailsėti. Tarsi, jūs nesutinkate, kad nesutinku. Tai yra treniruotė. Nu, tai galėtų būti atstatyti po krūvių. Nes daugelis netgi gydytojų sporto medicinos sako, pirtis, tai yra, nu, ta prasme, tai yra viskas tokia... gerai, jeigu ta pirtis teisinga, mane, mes eidavom į neteisingą. Supratau. Būdavo karšta ir kančia. O kas yra teisinga pirtis? Tai sakau, kad drėgmės santykis ir temperatūros. Jeigu ten, tarkim, apie 60 laipsnių karščio, šilumos, ar ne, nu, ir 70 drėgmės, labai malonu, labai miela, labai gera. O jeigu tu sėdi prie 90 laipsnių, dar vaikas ir kepinės, tai kokie ten tie raumenys atsipalduoja, kad tu gau, kaip ten greičiau ištrūkti iš tos pirties. Taip, bet sportininkam po krūvių tikrai yra ir stipresni vanojimai, tokie jau tokie trankesni, kad ta raumenį išjudinti visą. Todėl mes naudojam ne tik judesių su vantu, bet ir su rankom, kaip ir masažo, žodžiu, tai visas toks, na, visas virtinė visokių judesių ir tai šiaip labai gerai po sporto, tai čia idealu, bet tik teisinga pirtis. Supratau. Kokias dažniausiai klaidas daro pirtise žmonės? Žmonės, tai tie žmonės, kurie tikriausiai greičiausiai turi įsisenėjusius įgūdžius, tai jų tos ir būtų gal klaidos tos, kad jie sako, o man gerai, aš pripratęs prie to karšio ir man labai gerai. Tai mes sakom, jūs nepripratęs prie kito karšio, jūs nepripratęs prie normalaus karšio, prie teisingo karšio ir tiesiog mūsų ir yra stengiamės, kad jam pajusk tą kitą, pajusk, kad yra kitaip. Na, bet vėlgi mums ta pirtis tokia, kaip mes daug atradimų randam, tai sakom, kuo daugiau žmogus gyvenime įsitempęs, kuo jis turi daugiau įtampų, tuo jam reikia daugiau karščio, daugiau to trankimosi, tai vat, bet to pasieko irgi yra gerai, kai kada tai daryt, kai žmogus tikrai yra išsiderinęs ir kūnų, ir savo mintimis, ir visai savo sluoksniais, ar ne, tai tuomet tokios programos, sakykime, antistresinės yra labai veiksminga, bet tai yra visas kompleksas su žmogum dirbama 3 valandos. Įvedama, išvedama, nu, žodžiu, viskas labai, o šiaip tai, na,
Tiesiog vanojimas jis turi būti šiltas, malonus, kad tu atsipalduotum ir kūnų, ir mintimis. Taip, tai noriu priminti jums, kad aš kalbinu Ažuolę Bajor, Lietuvos pirties ir spa federacijos steigėja ir teisėjų kolegijos pirmininkė. Ir mūsų laidos tema yra, ar pirtis yra sportas. Tai ar pirtis yra sportas? Ne, nėra. Yra sportinis vanojimas, bet pirtis ne sportas. Sportinis vanojimas gali būti, bet pirtis sportų negali būti. Tai aš iš tikrųjų žinau, kad jūs turite netgi ir tam tikrą dainą. Ai, tai ten, tai tų dainų, iš tikrųjų, kaip, tų dainų yra, bet mes, matys, su sportu nieko nesusiję. Čia jau... Aš supratau. Tai aš linkiu jums toliau rengti vanojimo čempionatus Lietuvoje, o visus kitus kviečiu, nežinau, domėtis. Čempionatas kartais gali taip pat nebūti ir joks sportas, o tiesiog kartais yra labai net gera ateiti pirti ten, kur yra šilta. Taip kad ačiū jums labai, kad atvykote į Žinių radio eterį, o aš Lada Musvydaitė sakau jums iki kito antradienio. Gero garo. Jūs klausotės Žinių radio.